pergalės labai trūko ugnies. Pirmą kėlinį labai stipriai prasileidom. Atkarpa netgi tikriausiai 2-20 vienu momentu buvo toks rezultatas. Tai nokautas, kaip sakant, įvyko ir toks ir rezultatas. Žodžiu, sveikinam varžovas išėjus į kitą etapą. Ačiū. Varžovas, nežinau, pagal galimybės, ko gero sužaidė. Labai lengvai laimėjom. Žadėjom žaisti didžiojoje taurėje, netekom daug gerų žaidėjų. Tai dabar mažoje taurė norim laimėti. Tai tiek, ačiū.